lengvai esu baigusi tapybą ir žinau, kaip labai sunku yra menininkams po truputį įeiti į tą menininkų bendruomenę, ar kaip ją pavadinti. Ir tiesiog vis stengiasi ir atrodo, o niekas nepavyksta. Ir šį pavasarį gavau Lietuvos tarybos stipendiją ir tada nusprendžiau su... Tas ir projektas ir buvo skirtas sukurti parodai, kad ten būtų ne tik man pačiai, bet ir kitiems, reikia jungti kuo daugiau menininkų. Todėl, kai gavau, džiaugiausi. Ir bet pagalvojau, kad man vienai galbūt nelabai pavyks, pakeičiau Juditą. Judita spagiai sutiko. Ir tada tas projektas išaugo iš tokią truputį didesnę, ne tik parodą, kurios tikėjausi, bet į tokį renginį ir visą galeriją. Tai iš esmės, ką mes šiandien darom, tai galima vadinti ir meno blogų, galima vadinti ir tiesiog internetinių puslapių, bet mes tiesiog bandėme tą menininkų darbus išversti į virtualų formatą. Ir tada mes naudojame ne tik nuotraukas, bet ir fotkinom kai kurias darbus, kai kurias filmavom ir kuriam gifus. Tai manom, gal kai kuriam darbam pavyko juos atskleisti, kitais gal mažiau, bet buvo žiūri įdomus tas procesas ir mums labai bus įdomu išgirsti jūsų. Menininkų, todėl mes sukūrėm tokį atvirą kvietimą. Kur prašėm, kvietėm patiems menininkams registruotis, o galbūt kokiem nedrastesniem prašėm institucijų ar kokių kitų kultūros dalyvių juos registruoti. Ir iš visų tų registracijų mes išrinkom mums tuo metu labiausiai gal prie širdies ir visus mūsų šios virtualios parodos ir galerijos kriterijus. Jo, mes stengiamės surinkti kuo skirtingesnių svečių menininkus ir jas šiek tiek pamiksuoti ir kartu žiūri džiaugiamės, nes susipažinom su labai šauniais žmonėm, kurių mes anksčiau nepažinojom ir galbūt kūrybos nelabai žinojom. Ir toliau displėje mūsų galerijoje bus galima tiesiog registruotis ar registruoti savo draugus, tai mes irgi labai prašome, jeigu žinot, kad aš žiūriu kitų žmonių, kurie kuria, mes visą laiką esame atviras. Esu gidas, esu ir architektas, bet šiaip mėgaujasi gido darbo. Norėčiau būti tuo tokiu balsu, kur, žinot, kalba pas jūs galvoj, jūs mato dalykus ir jisai kalba pas jūs galvoj ir truputį stebisi visko. Kodėl tai yra toks keistas renginys? Viso šito viruso akivaizdoje mes neturime realių fizinių darbų, jie yra kažkur internete. Na ir visą tai man tampa panašu į kažkokį tai žaidimą su sutartiniam taisyklėm, tai čia šiandien gaunasi tokia žaidimo sesija. Šiame kambaryje yra 8 kompiuteriai, nešiojami kompiuteriai. Kiekvienas kompiuteris šiek tiek yra skirtingas, galbūt čia kiekvieno menininko kompiuteris, o gal ir ne, mes nežinome. Galbūt jūs atsiminsite tą darbą grįžę namo, nes čia yra Dell kompiuteris. Mes matome dabar vienos menininkės, Ievos Stankutės paveikslą. Mes jį galime stumdyti aukštyn žemyn. Priminsiu, kad naudojant dviejų pirštų kombinaciją, galite kiekvieną ekraną pasistumdyti aukštyn žemyn, pasižiūrėti visą ekraną. Kiekviename ekrane yra išdėstyti trys darbai. Kai kurie yra judantis paveikslėliai, kai kurie yra statiški. Keliaujant, galėtume perskaityti ant stiklinių įvairius užrašus. Tai yra dantų skalavimas, rankų plovimas, veido prausimas, drabužių skalbimas. Ir tie procesai intensyvėja, kol mes gauname visiškai tamsų vandenį stiklinėje. Refleksija. Ir iš šios knygos apie bambą, trečiasis darbas, tai yra kvapai ir skoniai, kuris yra... nežinau, ar verta visada viską įvertinti, bet galbūt pirmą reikėtų pasižiūrėti. Kas yra vaporwave? Tai yra tam tikras, na bent jau man tai visų pirma asocijuojasi su 90-aisiais, su tokiom ryškiom spalvom, šiek tiek su kompiuteriniais žaidimais, su interneto kultūra, šios menininkės, kurios vardo mes net nežinau. Tačiau, kuri yra pasislėpusi už šios lemputės, už šios kameros. Man iš tikrųjų visa šita situacija iš tikrųjų gana net baisiai atrodo. Vaporwave Kaunas tai yra visų pirma internetinis menas. Jį kurianti menininkė nepadaugindama kuria vieną po kito
koležus, kuriuose yra išreiškiama nostalgija Kaunui. Koležai kuriami iš internete pačios fotografuotų vaizdų. Tai čia iš eilės pavadinimų atgyjimas. Namas ant parodos kalno, jis tampa net pažįstamu. Jisai tampa praranda remelį, tampa iškarpytų laisvai komponuojamų paveikslėlių. Vytautas Paplauskas domisi ir tyrinėja architektūrą. Jo darbai būtų galima juos įvardinti kaip kieto krašto stilistikos kūrinius, hard edge. Kitaip sakant, tai yra paveikslė, jo paveikslas, mes galime matyti aštres geometrinės formas, kurių viduje jau pranyksta potėpis, nes virtualioje formoje. Kaip mes pradėjome Donatas Griciūtės ir Kienės trijų kūrinių kolekcija. Donata domina virtualaus ir realaus pasaulio santykis ir jame atsidurintis žmogus. Pirmasis darbas tai yra pavadinimo svetimas. Jame mes matome švarką nuaustą iš Vilnos, vietomis pradegintą anglimi, padažytą pelenais. Ir jis yra atvėje kabantis toksai objektas. Cityscape number one, miestovaizdis numeris vienas. Tai miestovaizdis numeris vienas darbas, kuris turi, galima sakyti, pirmą spalvą. Jeigu juoda, balsa ir pilka būtų monochromatinės spalvos. Ja, mes matome krentančius šešėlius, matome baltą sieną, nors tie paveikslai yra ant baltos sienos, bet mes galime suvokti jų fiziškumą. Ir menininkė Samanta Augutė. Mane labiausiai galbūt šitas spalvas ir netikėta daiktų kompozicija mane galbūt labiausiai nustebino. Čia turime Karolinos Latinytės Viviano puslapį, kuriame mes matome pilkas betono formas. Tai yra trys kūriniai. Visa šita serija yra pavadinimu detransformacija. Ir Karolina labiausiai domina gamtos ir miesto kaip elementų santykis. Pabaigai mes turime Sandros Vilytės puslapį. Galbūt didžiausias iššūkis tai yra atmintis, kaip mes grįžę namo atsiminsime, kur mes buvome. Ir yra mnemonikos rušis, architektūrinė mnemonika, kai mes įsivaizduojame, bandome, sakykime, mokytis kažką egzaminu ir galime įsivaizduoti namą, savo vaikystės namą. Mes puikiai žinome vietą, kur augome, puikiai įsivaizduojame koridorių, kas po dešinę, sakykime, virtuvę, kaip virtuvė išdėstyta, kur tavo kambarys. Ir pagal tai galime atsiminti dalykus, galime įsisamonti. Tačiau, kada nelieka to fizinio potyrio, kuomet, sakykim, meno darbai, kurie galbūt galėjo būti išdėstyti po visus Kauno menininkų namus, vienas po laiptais, kitas kažkur praėjime, trečias vienam kambarį, dideliai mažoj patalpoj, mums sumažėja fizinio potyrio stimulo ir mes turime problemą, kaip tai atsiminti.